Nu, tu čia papuoliai. Davai, lysk, lysk. Dirbam, dirbam. Bet man viskas surinktum aplinkui. Taigi, sveiki, bičiuliai. Jau turbūt susipažinot ir supratot, kad čia mano naujasis augintinis. Mūsų šeimos naujas augintinis. Tai tikrai jisai pravalė čia namučius. Panašiai. Pasislėpė pasikrauti. Good, good. Bet šiandien ne apie siurblį, nors šiaip visai intelligent dalykas turiu pripažinti. Bet šiandien apie Sony. Šiandien apie Sony, apie tai, ką aš imsiu į kelionę. Ir apie galiausiai jo atidarymą ir pratestavimą. Nes aš jau jį nusipirkau prieš mėnesį laiko. Iš Focus tai neklystu. Tiesiog draugiška reklama, man ir už tai nesumokėjau, bet atsimenu, ieškojau, kur pigiausia buvo. Ir jo, tai gal daug kas tikėjosi, kad minsiu su dviračiu ir stengsiuos tą kokybę vis gerinti ir panašiai. Bet manau, čia yra visai optimalus variantas. Taip, šitas fotikas nebus geresnis iš raiškos ir kokybės už Fuji. Už šitus gal bus geresnis, už šitus tuo labiau bus geresnis. Bet už šitą kamerytę, kur dabar filmuoju, nu nebus. Nėra tiek pikselių, tiek raiškos, taip stabilumas gali būti geresnis, todėl realiai pasirinkau Sony Z5. Tik kas esmė, kad kai nori stabiliai, jungi active režimą ir vaizdas apsikropina. O taip mes nenorim, todėl papildomai nusipirkau lenzę, kuri klijuojasi ant viršaus ir tą sukropinimą vėl atitiesina ir gaunasi visai pakankamai užtenkamas pločio užtenka, kad matytumėt, ką filmuoju. Ir here we go. Mes ant suneko. Tai dabar sąlyginai vaizdas turėtų būti pakankamai stabilus. Aišku, čia nėra GoPro. Nėra GoPro, bet čia yra f1.8. Kas, pavyzdžiui, čia yra f2.8. O šitas objektyvas iš viso f4. Vadinasi, kuo didesnis f, tuo objektyvas yra tamsesnis. Ir tai kelionė atsiliepia. Čia yra f1.8, tai yra pakankamai šviesus lešis, šviesus fotikėlis, vadinasi, tamsoje nebus tiek daug noizo, grūdėtumo. Ir man kelionėje turėtų šitas pasiteisinti. Kitas dalykas, kodėl rinkausi vėl muilinę, dėl patogumo, kad aš galėčiau greitai išsitraukti iš kišenės ir patogiai susifilmuoti, kas man patogu, ko man reikia. Kartais atrodo, matai keltą sekundžių kadrą ir greit spėjai įsitraukti su filmuoti ir jisai vlogui puikiai tinka. Visgi su sisteminiais fotoaparatais aš to taip greitai negaliu padaryti, ypatingai ant dviračio. Todėl teko ieškotis alternatyvos. Jūs Skandinavijos kelionę matėt, kuri buvo nufilmuota su šitam dviem G7X modeliukais. Pirminis modelis tai buvo 2. Štai va šitas, kur fokusas buvo pusė velnio, paskui kur fokusas dar blogesnis, nors naujesnis modelis. Tai šitas fotikėlis sufilmavo visą dunojų. O ir, ta prasme, jo, visą dunojų. Čilį jau filmavau su Fudžiuku šitu ir su Fudžiuku šitu, šitas XS10. Bet jau ant dviračio vėl lipant, nu aš negalėjau imti Canono. Fokusas per prastas, patys matėt, garsas geras ir garsas turėtų būti visai neblogas ant šito, tiesa, aš dabar dar neuždėjau mikrofono. Bet kas turėtų būti labai gerai, nu taip sąlyginai, kodėl šita kamerytė pakankamai išpopuliarėjo, tai faktas, kad turi flip screeną. Tu einam, parodysiu. Turi šitą dalyką, turi gerą fokusą ir jeigu matot ant mano akutės kvadračiukai vaikšto, tai jisai visą laiką fokusuojasi mano
dešinę akį atrodo, nustačiu į dešinę akį, nes būna funkcijos auto, kairė arba dešinė. Visgi, kiek skaičiau forumuose, kad geriau nustatyti ne auto, o kažkurią tikslį akį, tada fotikas daugiau dirba ant fokuso. Tai žodžiu, va, nusistačiau vieną akį ir viskas, ir dirba. Tai tas dalykas ir stabilumas. Nu, sakykime, jisai pakankama kaip muiliniai, jo, užtenka. Aišku, visą laiką galima geriau, bet būna irgi gaunu komentarų, kaip čia kiti YouTube'o kūrėjai stabiliai nufilmuoja, tu čia šeikiniai, drebi, nemoki filmuot. Na, yra tas ramus filmavimas ir kažkokio apie kažkokį dalyką pasakojimas, yra tas action veiksmas dalykas, kurio pas mane vloguose visai daug. Kitas dalykas gal yra tokių vlogerių, kurie turi operatorius ir juos sufilmuoja stabiliai laikydami rankose. Tai čia vėl kitas lygis. Tai aš čia į šitą kategoriją visiškai netaikau. Pas mane viskas ant judesio. Bet dėl ko mane labiau šitas fotikas sužavėjo, kad jeigu ant stabilumo filmuot, nu, ta prasme, kaip ir okei, mane tiek matot. Bet norėsiu, kad dar daugiau matytumėt kaip pavyzdys. Tuoj paspausim mygtuką. Taip va. Taip jau daugiau matosi. Bet jau kamera jinai tokia biški jau labiau šeikina. Tai kad va, turėti tokį plotį aplink mane ir turėti stabilų vaizdą, tam aš ir nusipirkau tą lėšiuką. Žmonės jį naudoja, aš pats sutikau bičiuką Serbijoje. Mes kai keliavom su Jugo kelionę ir buvo amerikietis. Buvo šitą lęšį užsidėjęs ir tikrai efektas visai geras. YouTube'e žaugų irgi peržiūrėjau. Ulanzi WL1. Aišku, dar čia tas fotikėlis turi tokį ir blur of bairį. Nu, dabar tarkim, pažiūrėkit aplinkų čianais. Bam, biški sublurino. Atblurino. Man tas nelabai aktualu. Nežinau, čia gal toksai. Bet fokusas geras. Fokusuoja. Mane fokusuoja. Fokusuoja. Mane. Fokusuoja. Mane. Nu greitai dirba fokusas. Irgi negali skūstis. Sonekai jau ant šitą atidirbo. Tik mane va dabar dovina šitas. Tai dar darom. Lema geras fokusas. Tikrai kameros geras fokusas. Tas lęšis taip atrodo. Ir čia iš vieno lęšio galima padaryti juos du. Vienas yra, kuris praplečia, o kitas yra makro. Tuoj klyjuosim. Va šitas reikalas susiklyjuoja ant viršaus. Tai 3, 2, 1... Bam, išplatino neblogai, ne, bet fokusas yra kaip ir gerai, tai šiandien dabar yra ant to paprasto modo. Dabar jeigu aš jau naudoju active modą ir bam, active modas ir aplink mane jau daugiau matosi. Nu beveik taip pat kaip buvo be šito lęšio ant vidutinio modo, nes yra ten no mode, normal ir tada active. Tai va, sakykime, toks yra planas man minti dviratį va būtent su šitų lėšiukų. Jeigu lėšių nebūtų, va, skirtumas yra, ne, tikrai yra. O fokusas kaip ir išlieka jisai, ta prasme, ar tai fokusuoja, ar tai fokusuoja. Jo, nes va, esminis klausimas buvo šitą lęšį uždėjus, čia daug kas tų vlogerių irgi testavo tas kamerą, būtent šitą kamerą, tą lęšį. Jeigu uždėjau šitą lenzį, ar nedingsta kažkur fokusas, ar jisai nebėgioja, ar kraštai neišsilieja, ar nėra to fish eye išgaupto vaizdo, bet viskas normaliai, fokusas yra, nors man sakė, kad jeigu kai tu zoomini kažką į priekį, tolumoje fokusas prastesnis yra. Bet man tai atrodo visai normaliai.
Vienintelis dalykas, kuris, nu, tikrai yra didžiausias minusas, kai tu turi tokią sistemą, nu, du didžiausi dalykai, didžiausios problemos, kad jeigu čia klemačka, taip dabar neišės išlaužt kampo. Šitas visas motoriukas, kuris įpratęs, nu, pritaikytas stumdyti tik tais šitą mažiuką savo objektyvėlį, dabar turi krūvį ir turi stumdyti dar visą šitą lęšį. Tai visi zoomo dalykai apkrauna motoriukus. Ir, nu, tipo, girdėjau, kad jie ten sugenda po kažkiek laiko, ne visi atlaiko ir panašiai. Nu, aš sakau, man, tipo, tik kelionė tegul atlaiko šitas fotoparėlis ir aš būsiu tikrai laimingas. Tai va, šitas dalykas, ir kitas dalykas, taip, tu jau turi papildomą svorį, turi tokį kaip ir lęšį, kuris taip pat užima vietos, nes žmonės pointshootus perka tam, kad jie yra kišeniniai, patogu įsikišti. Bet, ta prasme, aš turėčiau tilpti ir su tokiu į kišenę. Bandysim. Reikės padaryti tikrą test drive'ą su dviratuku, su šito fotiku, kaip viskas veikia, kaip fokusas, kaip stabilizacija ir matysim. Bet manau bus visai neblogas variantas. O dabar jeigu paliekam tik tais makro ir nusukam tą lęšį, gaunasi dar kitoksai rakursas. Gal irgi panaudosi kelionėje. Ir jau kai makro užsidedi, tada jau tokius visiškai gali miniatiūrinius dalykus prisizūminti. O tarkim, jis iš tolo visiškai nieko nefokusuoja. Čia toksai dalykas skirtas smulkiem dalykam tokiem. O. Ir iš visiškai prie pat, o priglaudęs viską. Sufokusuoja. Aišku, tas šeikinimas yra, bet galima šiaip pakankamai ir stabiliai kažką pratraukti. Tai va toksai va yra papildomas lęšis. O tada ant viršaus užsidedi šitą lęšį ir gauni tą jau plotį. Tai va toks va, toks mano setas. Nežinau, tikiuosi suveiks. Tai va, čia kas liečia mano filmavimo įrangą, tai va turėsiu būtent šitą Sony, GoPro 6, gal 8, gal 9, turiu visas 3, tai nežinau kurią pasiimsiu, šiaip 6 kol kas mažiausiai strigo ir mažiausiai nuvylė. Ir mano dronelis, jo, tai dronų turėsiu. Siurblio neimsiu į kelionę, RoboRock, RoboCopas, bet galim pabandyti jį paleisti. Šiaip rimtai žiauriai smart reikaliukas. Šitą prasme jis dar šneka. Man patiko. Mop mount installed. Vandenuko, nes čia su šlapiu valymu. Water tank installed. Bam! Tada deep. A, jeigu deep, tai nevakumuoja. Ne silpnai siurbė, tai aš tokį buvau pravaręs va pro visus namus. Šiaip gerai padarė, pravalė. Mūsų tam dar atsimė tada. Lėktuvas. Ir va, jis pradeda skenuoti kambarį. Apsiskenuoja, apsiskenuoja. Ir tada pradeda valyti. Tai šiandien tiek. Rytoj lėksiu atsimti dviratuko. Jo. Tai bus jau įdomu prasilėkti, reikės, kaip ir sakiau, backfitą pasidaryti, tokie va reikaliukai, dar techniniai dalykai. Ir, nu, testuosim ir dviratuką, reikės šiandien prasilėkti kažkur Lietuvoj. O dabar einu šluotrožį prižiūrėti. Gerams vakaro, ir gal turit kažkokių komentarų, kaip aš galėčiau šitą kamerytį ištestuoti. Gal žinote kažkokių triksų, bairiukų. Nu, šia, man turbūt esminis klausimas tai buvo šeikinimas. Tai jeigu su šita kamera yra truputį stabiliau negu su Fuji, manau, tai jau yra išlošimas. Tai tiek iš mano pusės šiandien. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit ir susitiksime iki greito. Čiau!